Sveikinu visus su nauja mokslo metų pradžia. Šiandien lietus bus dar kartą primena, kad jau vasara baigėsi. Ir aš labai tikiuosi, kad jūs laukiat naujų susitikimų su savo klasės draugais, mokytojais ir vadovėliais, taip? Šiandien mes turime virš 800 mokinukų, 815 turi atverti mokyklos duris. 78 pirmokai. Tai labai daug ir mes tuo labai džiaugiamės. Šiandien, kaip ir paminėjo mūsų vedantieji, mokykloje 30 metų. Ir visi kartu sušaukime valio! Dar kartą valio! Ir dar kartą valio! Daug labai renginių bus skirtų šiam sukakties datai, nes istoriją mes kūrėm visi kartu. Vienas iš jų bus vėliavos pakelimas, renginiai skirti mokiniams, mokytojams, buvusiems ir dirbusiems šią darbuotojams, mūsų rėmėjams. Labai džiugu, kad tu su jumis būt. Labai gražiai atrodo, prie tūkčio nuplaukė. Iš tikrųjų, norisi dar kartą visus jūs pasveikinti. Ypatingai vaikai jums norėtųsi palinkėti atviros širdies, o mokytojams būtės tiesiog žvakių žydiniais, žvakių išminties žydiniais, kad jūs uždegtumėt šiuos mažus jaunus žmogučius, šių žmogučių širdeles išminties, tikėjimo, supratingumo. Taip norėtųsi palinkėti visiems Dievo palaimos ir be abejo, vienas toks garsus filosofas prieš daug metų Platonas yra pasakęs, kad mokslas yra sielos maistas. Taip jau nepamirškime to, dabar palaiminsim, tiesiog pašventinsim jūsų tą nuostabią dieną. Ypatingai palaimink šiuos nuostabius jaunus žmonės, jų tėvus, mokytojas. Viešpatie, aprūpk juos savo palaimą, ramybę, džiaugsmą, globok nuo bet kokio piktosios dvasios antpuolio, nuo visų ligų, nelaimių, išbandymo, skausmo. Ir padaryk, kad šioje bendruomenėje būtų tavo tikėjimo, tavo vilties, tavo bendruomeniškumo bei meilės. Tavo prašome per Kristų, mūsų viešpatie. Amen.